Ar visi veiksmažodžių draugai vadinami komplementais? Į šį klausimą atsakysime įsiaiškinę, kągi reiškia sąvoka komplementas. Ne, tik nesupainiokite. Ne komplimentas, tai yra kam nors sakomas pagirimas, bet komplementas, lingvistikos terminas, kuris kilęs iš lotyniško žodžio complementum ir reiškia papildymą. Pradėkime nuo to, kad kalboje viskas vyksta taip, kaip ir realiame gyvenime. Tarp kalbos vienetų klostosi įvairiopi santykiai. Vieni kalbos vienetai užima aukštesnį statusą nei kiti ir panašiai. Pavyzdžiui, sakiniuose visi žodžiai tarpusavyje vienaip ar kitaip susiję. Vienų žodžių santykis yra lygiavertis, jie visi yra vienodo lygmens, o kitų nelygiavertis, tai yra vieni žodžiai dominuoja kitų žodžių atžvilgiu. Pirmuoju atveju klostosi sujungimo ryšys, o antruoju prijungimo. Galime paimti sujungimo pavyzdį – guli ir svajoja. Čia turime du lygiaverčius narius, du veiksmus vykstančius vienu metu, kuriuos galime įvardyti tą pačią raidę – A. Prijungimo pavyzdys galėtų būti gieda himną. Šiuo atveju turime du nelygiaverčius narius A ir B, tarp kurių klostosi vienpusės priklausomybės ryšys. Nuo A priklauso B. Prijungimo ryšys dar smulkiau skiriamas į komplementaciją ir modifikaciją. Jei žodis pagal savo reikšmę reikalauja papildymo arba priklausomojo dėmens, kalbame apie komplementaciją. O jei nereikalauja, tada kalbame apie modifikaciją. Pavyzdžiui, imkime junginę sako tiesą. Veiksmažodis sako reikalauja daiktavardžių reiškiamo objekto tiesą. Juk jei pavartotume vieną veiksmažodį sako ar junginį jis sako, būtų iki galo neaišku, koks sakymo turinys, tai yra ką jis sako. Kitas pavyzdys galėtų būti junginys įtikinamai sako tiesą, kur veiksmažodis sako pagal savo reikšmę nereikalauja prieveiksmio įtikinamai. Taigi šį prieveiksmį galime praleisti. Veiksmažodžio reikšmiai jis nėra būtinas. Kitaip tariant, veiksmažodis sako artimai draugauja su daiktavardžiu tiesa, bet menkiau su prieveiksmiu įtikinamai. Tie priklausomieji dėmenys, kurie yra būtini ir reikalaujami, yra veiksmažodžio draugai, vadinami komplementais, kaip pateiktuose pavyzdžiuose objektinis daiktavardis tiesa. O nebūtini, nereikalaujami dėmenys tikro draugo statuso neturi ir yra vadinami modifikatoriais, kaip pateiktuose pavyzdžiuose būdo prieveiksmis įtikinamai. Žodžiai, kurie reikalauja komplementų, gali priklausyti įvairioms kalbos dalims, ne tik veiksmažodžiams, bet ir būdvardžiams, daiktavardžiams. Veiksmažodžiai reikalaujantis komplementų vadinami komplementiniais veiksmažodžiais. Būdvardžiai komplementiniais būdvardžiais. Daiktavardžiai komplementiniais daiktavardžiais. Pavyzdžiui, aš tau sakau tiesą, šiame sakinyje veiksmažodis sakau yra komplementinis veiksmažodis. Jis yra gabus kalboms, gabus yra komplementinis būdvardis. Siunčiame linkėjimus visai jūsų šeimai, linkėjimai yra komplementinis daiktavardis. Reikia pasakyti, kad priklausomųjų dėmenų arba komplementų struktūra gali būti įvairi. Komplementu gali eiti vardažodžio junginys, veiksmažodžio junginys ar dalyvinė konstrukcija. Taip pat ir ištisi sakiniai. Palyginkime. Matau kurso draugą Joną. Komplementas išreikštas vardažodžio junginiu kurso draugą Joną. Matau Joną einant gatve. Komplementas išreikštas dalyvinė konstrukcija Joną einant gatve. Matau, kad Jonas eina gatve. Komplementas išreikštas sakiniu, kad Jonas eina gatve. Kaip matyti, skirtingų komplementų tipų reikalauja tas pats veiksmažodis matyti. Vieno veiksmažodžio komplementų visuma taip pat gali būti įvardyjama terminu komplementacija. Taigi galime kalbėti apie veiksmažodžio matyti komplementaciją. Žvelgiant iš platesnės perspektyvos, komplementacijos reiškinys tyrinėtas įvairiose kalbose. Atskiro dėmesio susilaukia ir žodžiai reikalaujantis komplementų
ir patys komplementai. Pirmiausia, komplementacijos aspektai tirti germanų kalbose. Pavyzdžiui, anglų kalbos komplementų semantika aprašyta 20-ojo amžiaus 7-8 dešimtmečiuose Dvaito Bollingerio, Laurio Kartuneno, Roberto Kirsnerio ir Sandros Thompson bei kitų autorių darbuose. Vėliau komplementacijos aprašai papildyti tipologiniais duomenimis. Čia galima būtų paminėti tokių žinomų lingvistų kaip Givono, Nunano, Lėmano, taip pat Viežbickos darbus. Reikėtų išskirti tipologo Roberto Diksono pavardę. Remdamasis 11 kalbų medžiaga, Diksonas pasiūlė tipologinę komplementinių veiksmažodžių ir komplementinių sakinių klasifikaciją. Taip pat pristatė komplementacijos raiškos strategijas įvairiose kalbose. Lietuvių kalbotyroje atskirai komplementacijos reiškinius yra tyrę tokie mokslininkai kaip Aurelija Usonienė, Akselis Holvutas. Šiame kontekste galime paminėti ir Nijolę Slyžienę bei jos parengtą veiksmažodžių junglumo žodyną. Slyžienė savo darbuose neoperuoja nei komplemento, nei komplementacijos sąvokomis, bet vartoja junglumo bei valentingumo terminus ir skiria, kurie iš veiksmažodžio valentinių partnerių, tai yra draugų, yra būtini. Taigi, komplementacijos terminais tariant, būtų komplementai, o kurie nebūtini, taigi nekomplementai arba modifikatoriai. Pagal draugų arba valentinių palydovų skaičių Slyžienė skiria vienvalenčius veiksmažodžius, pavyzdžiui, miegoti, dvivalenčius, pavyzdžiui, ėsti, trivalenčius, pavyzdžiui, duoti ir avalenčius, pavyzdžiui, šalti veiksmažodžius. Tai yra tokius, kurie neturi nei vieno būtinojo partnerio. Taikant komplementacijos sampratą, vienvalenčiai veiksmažodžiai turėtų vieną, tai yra subjekto komplementą. Pavyzdžiui, vaikas miega. Dvivalenčiai du, tai yra subjekto ir objekto komplementus. Pavyzdžiui, mama plauna indus. Trivalenčiai tris, tai yra subjekto ir du objekto komplementus. Pavyzdžiui, Jonas davė Birutei gėlių. O avalenčiai nė vieno komplemento. Pavyzdžiui, stipriai šąla. Kaip galima suprasti iš pateiktų pavyzdžių, tikrieji veiksmažodžio draugai komplementai nebūtinai užima objekto poziciją. Tai yra plauna ką indus, davė ko, ką ir kam, gėlių Birutei, bet ir subjekto. Miega kas? Vaikas. Indus plauna kas? Mama. Birutei gėlių davė kas? Jonas. Pastebėta, kad dažniau komplementų reikalauja tam tikroms semantinėms grupėms priklausantis veiksmažodžiai. Pavyzdžiui, kalbėjimą reiškiantys, tokie kaip pasakyti, informuoti, pranešti, apibūdinti, nurodyti, žadėti, grasinti, įsakyti. Mąstymo veiksmažodžiai, tokie kaip manyti, galvoti, įsivaizduoti. Suvokimo veiksmažodžiai, tokie kaip matyti, girdėti, pastebėti, uostyti. Modaliniai, tai yra kalbėtojo vertinimą tikrovės atžvilgių reiškiantis veiksmažodžiai, tokie kaip galėti, turėti, privalėti, reikėti. Faziniai, tai yra veiksmo pradžią ar pabaigą reiškiantis veiksmažodžiai, tokie kaip pradėti, imti, nustoti, liautis, baigti. Vėlgi, struktūrinė komplementų įvairovė su šių semantinių grupių veiksmažodžiais didelė, nuo vardažodžių junginių iki sakinių. Lingvistinėje literatūroje atskiras dėmesys skirtas komplementais einantiems sakiniams. Tokie sakiniai vadinami komplementiniais sakiniais ir turi skiriamąjį požymį, vadinamąjį komplementaiserį arba kitaip komplementinį jungtuką. Palyginkime. Atrodo, kad ji nenori su manimi kalbėti. Veiksmažodis atrodo reikalauja komplementinio sakinio su jungtuku kad. Be šio sakinio veiksmažodžio atrodo reikšmė būtų neišbaigta ir neaiški. Lietuvių kalboje komplementiniais jungtukais eina vadinamieji prijungimieji jungtukai kad, jog, ar ir kiti. Įprastai komplementiniuose sakiniuose jungtukas yra išreikštas, nors kartais gali būti ir praleistas. Palyginkime, žinau, kad nenori su manimi pyktis ir žinau, nenori su manimi pyktis. Dėl praleisto jungtuko sakinio reikšmė nepasikeičia, o tai rodo, kad jungtuko kad reikšmė yra labai abstrakti, neapibrėžta.
Kaip sako lietuvių kalbos gramatikos specialistai, jungtukas kad yra asemantinis. Suprask, neturintis specialios reikšmės. Komplementinio jungtuko praleidimas ypač būdingas sakytiniai kalbai. Lietuvių kalboje, kaip beje ir kitose, komplementiniai jungtukai gali turėti reikšmės skirtumų. Paimkime jungtukus kad ir ar. Aš žinau, kad kaimynai suprato, kodėl aš taip pasielgiau, ir nežinau, ar kaimynai suprato, kodėl aš taip pasielgiau. Pirmajame sakinyje jungtukas kad rodo kalbėtojo įsitikinimą, kad kaimynai suprato, kodėl aš taip pasielgiau. Negana to, sakinio su jungtuku kad reikalauja veiksmažodis žinau, o jungtukas ar kalbėtojo abejojimą, neužtikrintumą. Kaip matome, sakinio su jungtuku ar reikalauja veiksmažodis nežinau. Dar kitais komplementiniais jungtukais gali būti žymimas perteikiamos informacijos patikimumas arba atvirkščiai nepatikimumas. Kalbėtojas remiasi ne savo paties žiniomis, bet antriniais šaltiniais, nuogirdomis. Dėl to nėra įsitikinęs perteikiamo turinio atžvilgiu. Pavyzdžiui, vieni šnekėjo, esą jis atkeliavęs iš tolimų kraštų. Tai, kad šiame sakinyje perteikiami ne kalbėtojo, bet kažkieno kito žodžiai, rodo komplementinis kalbėjimo veiksmažodį šnekėti ir komplementinis jungtukas esą. Kaip jau iš pateiktų pavyzdžių galime suprasti, neretai komplementiniai jungtukai yra polifunkcionalūs. Tai reiškia, atlieka daugiau nei vieną funkciją ir kai kuriais atvejais funkcionuoja ne kaip jungtukai, o kaip dalelytės. Supranti, ką aš noriu dabar pasakyti, kad gal nelabai. Šiuo atveju žodelis kad rodo kalbėtojo poziciją. Tai yra, kalbėtojas vengia atsakyti atvirai, kad nesupranta, ką pašnekovas nori pasakyti. Šiais atvejais kad vartojamas jau nebe kaip jungtukas, bet kaip dalelytė. Komplementai ne tik papildo veiksmažodžio reikšmę, bet gali netgi pakeisti paties veiksmažodžio pobūdį. Imkime veiksmažodį turėti. Kai šis veiksmažodis objekto pozicijoje vartojamas su vardažodiniu junginiu, jis reiškia turėjimą, lingvistiškai vardyjama kaip posesyvumo kategorija. O kai su bendratimi, jau reiškia modalumą. Šiuo atveju privalėjimą atlikti tam tikrą veiksmą. Palyginkime, turiu namą ir turiu dirbti iki išnaktų. Pirmoju atveju kalbame apie veiksmažodį turėti, realizuojantį leksinę turėjimo reikšmę, taigi veiksmažodžio turėti statusas yra leksinis, o antruoju atveju apie veiksmažodį turėti, realizuojantį modalinę privalėjimo reikšmę. Antrąjį sakinį galime netgi perfrazuoti kaip buvau priverstas dirbti iki išnaktų. Šiuo atveju veiksmažodžio turėti statusas yra modalinis. Be to, ne tik struktūriniai komplementų skirtumai svarbus, bet ir semantiniai. Imkime dar du pavyzdžius. Turiu dirbti iki išnaktų ir šiandien turi būti giedra. Abiem atvejais veiksmažodžio turėti komplementas toks pat. Bendraties formos – dirbti ir būti. Bet skiriasi veiksmažodžio turėti reikšmė. Pirmuoju atveju turėti išreiškia privalėjimą, vadinamąjį deontinį modalumą, o antruoju atveju kalbėtojo spėjimą, vadinamąjį episteminį modalumą. Skirtingą veiksmažodžio reikšmę lemia nestruktūrinis komplemento tipas, bet semantinis. Dirbti priklauso aktyvios veiklos veiksmažodžių grupiai, o būti būsenas reiškiančių. Taigi grįžkime prie pirminio klausimo. Ar visi veiksmažodžių draugai vadinami komplementais? Jau galima atsakyti, ne, tikrai ne visi. Tik tie, be kurių veiksmažodis pats vienas sakinyje egzistuoti negali. Todėl yra būtinai reikalaujami ir sakiniuose realizuojami. Tai yra praleisti negalimi. Čia buvo Erika Jasionytė Mikučionienė iš Vilniaus universiteto Lietuvių kalbos katedros. Ačiū, kad žiūrėjote. Jei turite klausimų, susisiekite su manimi elektroniniu paštu.